Tu ten iškarpysias, tikiuosi. Iškarpysim. Iš tikrųjų malonu prisimu prie Šiaulių komandos, nes tikrai girdėjau daug gerų dalykų apie šią organizaciją, šią komandą, trenerį, valdžią. Tai iš tikrųjų malonu, kad parodė susidomėjimą manim ir kad lieku čia. Iš tikrųjų daug labai pridėjo treneris yra, nes Čiapą pažįstu labai seniai ir tai man jo tas požiūris ir tikslai patinka ir panašus su mano sutampa, tai didelė dalis trenerio, aišku, valdžia labai futbolo normalus žmonės yra, girdėjau daug gerų atsiliepimų apie juos ir aišku komanda, jauna su didelėm ambicijom. Nu, Kaune tai vertinu, kaip jau dabar viskas baigėsi, tai gerai vertinu, nes po tokios sunkios pradžios mes iškovojom antrą vietą, tai džiugu. O dabar visą šitą tikiuos taip pat su Šiauliais pasiekti. Jo, iš tikrųjų daug pažįstu, su daug ko žaidžiau Šiaulių komandos, tai tikrai tokia ambicinga komanda, geri žaidėjai ir, manau, geri žmonės. Tai palinkėti trofėjų ir kad sirgaliai eitų į rungtynes.